Tai man šios stovykloj patiko, įdomus poteriai, išmokau kaip ir laužą įsikurti, skeltuvą išgyventi, įdomus maistas, kartais biškį per mažai, bet visai skanu. Šiaip visai smagu buvo, patiko su draugais vėl susitikti, pabūt gamtoje. Ši stovykla buvo puiki vieta atsipiešti nuo visų telefonų, socialinių tinklų ir panašiai. Labiausiai patiko ta pelkė, nes nežinai, kuriam tu žingsnį gali tiesiog susmigti. Buvo žiauriai fainiai. Sūlyčiau tikrai daug kam atvažiuoti čianai. Savaitė gamtoje tikrai nepraeis pro šalį. Labai įdomi viskas. Labiausiai patiko tai žygiuoti, aišku, miegoti ant nuokalnių. Stovykla patiko. Patiko skirtingos kiekvieną dieną stovyklavietės. Atsispaudimų daug dar padariau. Ir su viena ranka, ir su kita. Tai 100 atsispaudimų, pritupimų ir atsilinkimų. Kiekvieną dieną? Kiekvieną dieną, taip. Šiandieną mes atsikėlėme 3:30 nakties. Ėjome, aš manau, apie 10 km. Štai pasiekėme vėl mūsų tikslą Palūšę. Gabrielė, viskas gerai? Kas yra?